Labą dieną. Jūs žiūrite TV laidą Vaikų dienos centras arba jaunėjimo tėčiai, nežinau dar pavadinimo. Bet šiandieną mes filmuosime, kaip mes žaidžiame krepšinį. Aš nežaisiu, aš sakysiu, kaip mūsų vaikai žaidžia. Na va. Tai pradėkime. Matome trys žaidėjus. Su maikute tai yra Povilas, su raudonu mėgstiniu yra Robertas, o su violetiniu yra Emilijus. Pažiūrėkime, kaip jie žaidžia. Robertas. Guck dich an, du hast es bis heute nicht geschafft, deine Ziele zu erreichen, deine Träume sind geplatzt, blick nach vorne. Imsim interviu iš Emilijos. Tai va, tau patinka žaisti krepšinį? Labą dieną, jo, man patinka žaisti krepšinį. Kiek laiko jau žaidi krepšinį maždaug? Oi, labai ilgai, net nežinau kiek. Pavyzdžiui? Nu, gal 3-4 metus. Tau tikrai tai patinka? Jo, labai. Nenori mesti to dalyko? Ne. Tikrai? Tikrai nenori mesti to dalyko. O kuo visi tau patinka? Man patinka dėl komandinio darbo ir šiaip treniruojas fiziškai ir taip toliau. Na gerai, ačiū labai už interviu. Čia mūsų Fidži Pofke. Na va, prisistatyk. Nu, visi zdarova visi. Esu Pidži Pofke, kaip sakė. Mėgstu žaisti kašį, repuot ir daugiau nieko. Tau patinka krepšinis? Taip, po liubomu, mažulė. Nu, wow. Kiek laiko tau visi minėjai? 5-6 metus. Nenori to mesti? Kaip? Nenori mesti to? Ne. Tai yra sportiška. Tikrai? Tai taip. Nu, mes ir riebaliukų biški. Tai lėktų vapšė. Mano šuo sulgė dešrą, bet jam neužteko. Aš jam daviau dar, bet jis nebenorėjo, todėl jis yra ciucikas. Baigiau, ačiū, visą gerą. Nepataikė.